Taigi, sveiki visi, čia su jumis Prefis ir sveiki sugrįžę į Metro Exodus žaidimą, kur mes toliau tęsime kartu nuotykiu su Artiomu ir mes va čia užbaigėm. Bėgom praeitą epizodą, nuo kažkur dėdžių čia, žodžiu, mus pagrobė, išvežė su mašina, mano Ana kažkur ten privartavo, dabar mes esam čia ir... O, čia yra peilių. Ok, mes turbūt tiesiog judom į priekį iš kur laužimės. Oh my god, čia dar man reikia vis dėlto slėptis. Jermakas, tai čia tas dėdas, o ne? Tai po jį kažkas pagavo. Aha. Ką man dabar... Kopečiam, kur kopečius? Pala, aš nežinau, kur kopečius. Aš tai sakau, kad... Gal nepamatys. Nieko nėra. Ne. Fuck! Gerai, nukenksminom. Va, koks aš blogas, kaip aš nevokus labtai visko daryt. Lyg dar nieks nepastebėjo. Sakė, kažkam kopėčiam, aš neįsidėjau, kur tas kopėčias. Aš turbūt einu visai ne ten, ne šia laiptai. Labą dieną, labą dieną. Palaut, kol jie nuės, tai kiek jie čia laiko stovės, blemba. Leha. Čia va ta mūsų dėda nepagrobė. Va taip va. Davai, užgesk. Sveikas. Tau galiu aš padėt? Ai, tu savo čia tave pririšo. Davai, išlaisvinam, jis mums padėjo, kurio čia mums reikia irgi jam padėt. O, Ana, kaip tu čia atsidūrė? Gerai, pasirodo į tą pusę jau, viskas tvarkoj. Taip, o mes išvažiuosim su kokio traukinio? Okei, varo, mano. Varam kažkur. Kur mano ginklas? Ai va, turiu ginklą. Ko čia mirksi šitos lempos? Eik tu nafi, kodėl? Artiomai, davai! Vai, tu va, kaip sunku šaudyt su šitu kalašu. Davai, lys. Matau, nepataiko. Viskas pataikė. Ai, tu kokį ginklą čia realistiškai. Palyginu su praeitom dalim, tai čia belenkas. Va. Šaudimas žiauriai pagerėjo. Nematau aš jūsų. Palauk, ką dar nešaudyk padėt? Karo, čia viskas Rainbow nafiki. Rainbow! Rainbow! Va, visus nafiki užpjausiu. Davai, paimam tavo ginklą. Nežinau, čia geresnis. Vala, man reikia susirinkti kulkas visas ir taip toliau, ir taip toliau. Va, viskas varom. Ana! Paimu, stovi. Ai, man čia reikia kažką pasukti. Taip, aš viską čia žinau, viskas gerai. Varom dabar. Kas čia yra? Bet ar kažką šaudys? Kurie? Ai, viršui žiūrėjau. Damba, iškiškit galvoti, iškiškit, davai. Damba. Nesimato nieko. Vieną tik nušau. Eik tu lafis, eik tu pizdit. Mane čia baigia sušaudyt, Ana. Davai, gelbėk mane. Iš kur čia ša... Aš jų beveik ten nematau, ten tik galvutės kažkokios įsikišus. Vos matosi. Gerai, man reikia labiau prisidengti rampą, čia netaip lengva. Neturiu aš belenkiai gyvybių. Okei, fuck. Blem, aš taip nepripratę šaudyt. Taip seniai šaudžiu, vapšie čia kažką. Gerai, jungiam ir tada pasišaudom ir tada važiuojam iš čia greičiau.
Va. Gerai, viskas. Jum. Valau. Davai. Ai, tu nagik čia neįmanoma. O, Ana, pizdės kaip šaudo. Kacha man. Jau, aš mirštu. Ai, šitai gali sprogt? What? Ir ačiū, už mane viską Ana padarė. Ai, tu nagik ir mus biškį padarė. Laikykis, Ana! Nepaleisk, iškart paleidau. Aidė, mes šiandien norim realiai sudėk varo iš greičiau. Varom. Okei. Rankinis valdymas, gerai, varom. Jis dar čia viskas proginėja, eina, šikt. Kof, karočio. Skinam jis kelią, pizdu. Eik, tu nuožiu, kušiu vyksta dabar. Kur tiek? Merkit, aš nieko nematau! Nežinau, ką šaudau. Ročia. Ką yra? Ai, reik šitą pasukta, ne? Davai, sukam, traukam. Suk. Ir tada šokam į traukinį ir vėlinam iš čia. Davai, traukinys mūsų išvažiuoja, davai, greičiau šokam. Bėga, kur ar tavo, ką čia darai? Tada, tie pats sukai šaudo. Nema, koks aš lėdas. O, pabėga. Nice. Dabar reikia uždaryti duryt, nema, kad neprašautų. Atrodo, šarbonas traukinys kažkoks. Okei. Mano tai suskilus kaukė, o suskilėjom. Pas man peršūta kaukė. Reikėtų man jas pasikeisti. Ko ši? Aik tu nafik flešą kažkas įmetė. Nu, jis dėts. Niekur nepabėgom. Iškart susėmė. Nu, koks dar shoot these two, tai ką čia nešaudai į mane? Colonel, sir, we have a situation here. Dad! Oh, what the hell? It's us! Help us! What the hell? Artyom, what are you doing here? Talk about surprise. Čia jūs? What the fuck? For all of you. All right, everyone, shut up! Aš negalau, kad jis su metalinėm kojom. Sudėtis. Shit! So this is true? You are working for them? The bastards shot Artyom! Tai jis tipo visą laik žinojo, kad čia tipo yra daugiau žmonių gyvenančių. You have no idea what you just stuck your heads in. We've no moves left. Hansa can't take this life. No, shit, the watchers won't let them. No, I won't be quiet. What is this jammer for? Why are they hiding the fact that Moscow didn't survive alone? There, in the ravine, there are people from other cities, dead! All of them, women, children! I'll tell you all later, everything. Karočia, varom iš čia, kol nepradėjo dar kokie pats sukai šaudyti. Down this road. The road is fine. At least until 100 click mark. Is there a safe place to stop nearby? Of course. We have to make haste though. They called the cruiser. Right, gentlemen. Tai tipo norėjo... Tipo visą Maskvą blokuoja. Nuo pašalinių signalų ir taip toliau. Dėl kažkas taip priežastiešia kariauja, tipo su kažkuo... But you all should stay. Hear me, Major? My people are in no way related to not my this call, and you know misunderstanding. Well, I'll jammer. Fight for the guys no matter what. Of course, Artyom, Anna, they are the with us. The order leaves no one behind. If not, who? All right, Spartans, throw these overboard and full steam ahead. Come to me, Artyom. Let's catch the mayor. Kokį orą mes sukaukėm. The boys supported us. It looks like my father didn't say a word to them about this either. We spent 20 years in Metro, thinking the rest of the world was burnt to a crisp in the war. But
They just circled Moscow with those jammers, and we were none the wiser. How perfect of them! Nu, pizdės, čia mus kurmi uždarė, galvojom, kad nėra gyvybės kitur. Ir viskas nušlo, to va čia sužinojom, kad nafik čia visi savo laimingai gyvena. Pizdės, baisu. Lying to you, to me, to everyone, the whole fucking world, and not even batting an eye. Košia, dar vienas traukinys. A čia mes papypinom ir varnos nuskrido. What the fuck is this? Bet čia traukinių karai, ir kas čia vyksta dabar? Shut the fuck up, bitch! Oh my god, jie turi bingo, okay. That was just a warning, if you do not comply, we will shoot the kill! Įspėjimas, bet vos nesušaudžiat mūsų idiotai. And look at all the machine guns! Happy now? Is this what you were hoping for? How is this his fault? You knew everything and never said shit! Nu, nieko būtai pasakęs, būtų nelindę dabar, kurį ieškojom čia. Oh fuck, are you okay? Iškai peršojo mūsų draugelį. Nelabai atrodo kaip įbrėžimas, bet gerai bus. Palatas turi su skaupu, žiūrėk, kokį, duokit man su skaupu ginklą. Aš negaliu šaudyti su Iron Sight'ais, man niekaip neišėjo. Finally some good sense. Now, keep breaking to a stop. Well, grenades will barely scratch their paint, so... How about from the inside? Not enough explosives. Unless we put everything we have in their firebox. Please, let me do it, Colonel, sir. I will be appointing the volunteers here. Artyom. Bandysim gražiuoju ar bloguoju. Why Artyom? Because he started it all and he better do something about it. Eikit jūs šiukta, aš tai niekur neįsiu. I will distract him in the meantime. Ir taip, man reikės kažkus sprogmenis jiems užtaisyt. Sprogdinsim, okei. Tai kur kliuosim? Taip, nieks nesaugo galo? O to, okei. Gee, fix the gym, man. Okay, man reikia pasitaisyti savo kaukę. Are you fucking kidding me? Me? A traitor? You tell me, where are you taking that train, huh? Ai, reikia tipo paspaus, kad užsikliuot. Izolkę užsidėjom. Dabar nematau kampą. So the verdict has already been passed. We won't even see a trial. Cut that shit out. What are you carrying, man? Yeah, jūs ten besitarėt, ką čia man daryt? Rimtai, ką turėčiau. Treason. O, čia žiūrėk, visokių resursų yra. Kulkų, viską. Reikėtų geresnį ginklą. Nu, parazitai, ko jūs čia kabinėjas, leiskit mum keliaut. Okei, aš taip pašnipinėsiu, ne? Okei. Gerai, aš pašnipinėsiu. Lipam čionais. Nes matau, durys uždarytos. Tai gal pro langelį kažkas mus įleis? Žiūrėk, kiek čiūmų. Gal biškį pasitrauk, gal nepamatė. Einam toliau, dar toliau. O, čiuvelis. Vienas jisai čia? Davai, nuknokinam, mes jį nežudom, kol kas, nežinoma čia, gal vėliau susidraugausim. Na, nafik tas pats kinkos. Aš galiu pasidaryt... Turiu 4 peiliukus, okei. Sveikučiai, kitaip su jumis negalėjau, būtumėt mane sušaudę dviese. O gal ir galėjau. Gerai, nukenksminam, neturit geresnių ginklų. Ką aš esu tokiais šūdais lakstot? Eik tu savo. Ką račia?
Normalius ginklus nusipirkite, girdit. Gerai, keliaujam tada toliau. Sveikučiai! Oi, tu nori, kiek čia jų. Lendam pro tarpą, gal nepastebės. Nepipsiek dabar dėl laiko. Ai, tu žiūrėk, kiek čia karių yra, eik tu savo. Tai tipo man, ko jis toliau nelenda? What the fuck, kur aš įdu? Kodėl tu? Varyk toliau, Artiomai, varyk į priekį. Kur tu čia? Ką jie čia dabar bandys ten šokti? Ne, aš bandau pralyp. Gerai, jūs ten tvarkykitės, aš čia bandau pralyp. Ką jie ten daro čia? Varam karočiai iki priekio, gal esim vairuotoje. Darokia, man tai. Darova. Kuriuk tu nefuk. Mane čia biškai užpuolė. Alio, nešaudo, nešaudo. Ramiai! Viskas gerai. Ko aš taip sunkiai kvėpuoju? Ai, filtrą reikia pasikeisti. Fuck, pamiršau. Taigi pasikeičiau filtrą! Ai, tu savo pamiršau filtrą pasikeičiau ir ko aš čia tūstu. Nu, kurve negalėti, ką tik aš paspaudžiau pasigėti. Eik tu, navik, ir numiriau. Man atrodo, Artiomas mirs ne vieną kartą čia, na, žinokit. Visai pamiršau apie filtrą. What the fuck, kur aš ir? You motherfuckers! Atsargiai, atsargiai, mane nešaudykite. You will all be treated not like the doctor, but like rabid dogs! A bullet for each of you! I'm shooting you personally through your forehead! Davai, kebranti, kas nori dar kulkų? Visi jau paspringot. Prašom. Davai, man reikia susirinkti visas kulipkas šinais. Ginklų neturėt? Ne, tie patys šūdai. Idiotai, kur čia šaudot? Don't shoot! Gerai, tu nešaudysi ir aš nešaudysi, bėk bailiu. A, va, variklį išnešiu. O dabar bėgam! Evakuojamės! O, tas iššoko! O man blemba, kur šokt? Davai, privažiuokit! Reikia šokt, čia tai viskas proks, dafik. Dabar varykit. Lemba, Artiomai, kapinkis, nu. Lemba, dar mūsų traukinuką išneš. Hold on! Nice, gerai, viskas. Na dabar bus kabum, kebra. Varom. Žiūrėk, kaip sproks dabar. Bum! Nebėra traukinuką. Šarvai stiprus, bet iš vidaus silpnas. Visi susitvarkėm. Išgyvenau. Nu ką, viskas karočia. Viską įsprendėm su šitų traukinuku, nebuvo sunku. Porą kartų užsiverčiau, bet viskas tvarko. Now we are not just traitors. We are honest to God enemy saboteurs. Dabar mes ne tik išdavikai, bet ir priešais tapom. Visokių. Nežinau, kas šį perkau, jas blėma, čia kažkai. We stopped 100 clicks from Moscow to check our Geiger counters. The thing is, they are all in the green. As if they're in a conspiracy. Mes 100 kliks. Still, this amazing piece of news doesn't really impress anyone that much.
The guys are all confused as to what to do next. And I'm just waiting for answers. And hoping the commander, whom until recently I trusted implicitly, is going to be extremely persuasive in his reasoning. Čia visa problema buvo tame, kad man nieko nepasakė. Iš viso, karočiai viską nutilėjo, kad čia dar yra kažkiek kiti čiuveliai, kad čia yra vapšė gyvybė pasaulyje ir va, pridirbo Artemas. Ir dabar turėsim pakariauti. Tai va taip va, va taip ir būna, kai nieko nepasakai, kad neinformuoja manęs. Net savo dukrai nieko nepasakė. Nu va, atsikėlėm, biškai nemigas buvau. We are at a crossroads, so to speak, where everybody can help but wonder, what next? Where do we go from here? Taip privažiavom pabaigą kelio. More or less what I expected from you, but you got the picture. So, is your counter functioning? Have you checked it? Yes, it's all green. Double checked it. Generolas tėvukas. We don't need masks here. So, they were telling the truth. Tai palaukė ir kaukų nereikia. Eik, tu savo pagaliau nepadusiu. Užsiniso tas filtrus keitinėtis. Nu, davai pradėk pasakot, pats laikas būtų realiai. Tai karas nesibaigė. The rest of the country is probably under enemy occupation. To avoid new nuclear attacks against us, command chose the only viable course of action. To play dead. Ai, tipo dėl to blokuoja signalas, kad tipo mūsų nerastų, kad apsimestumėm negyvais. A network of radio jammers covering Moscow and suburbs. Kad priešai galvotų, kad nieko nėra čia Maskvoje, nieks neišgyveno, kad ten mūsų neužmestų bombų vėl. Ir taip aplinkai yra okupuota viskas priešų. Ir karas nesibaigė. Nu dabar jau aišku. Anksčiau galėjai pasakyti. Nu va gerai, merga sako, anksčiau galėjai pasakyti. Jep, papa. And then had to tell you my people we were securing a weather station. Sir, with all due respect, if we can't go back, maybe we should advance and move on? I have an idea, but... Man atrodo tikrai bloga idėja grįžti, jeigu mes jau tapom priešais. Silent disapproval of yours, check the airwaves. We should be out of the jamming range by now, so give it your best try. Nu va, pagaliau galiu savo radioškai įsitraukti. Dar vėl kokį radiją pagausim. Now why we're traitors in the eyes of command. We shut down a jamming station. Shut up the guards. Davai, ar koks Zip FM'as ar groja čia kažkas. Who even needs a trial? O, kažką girdžiu. There's no way back now. Which means we have to continue moving forward. Command. What are you talking about? Pala, pala, aš kažką... Neštiekėkit, kur atėjai? Do you think finding that arc of yours is going to fix everything? I do not. Va, va. But if you have a better idea... Girdit. Klausykit. I do. Pradau signalą. We have a good place for people from Moscow. Like... Wait a moment, what was that? Code 1-8-1-1. Rally point location. Listen, everyone. Area 1-8-5. I repeat. Proceed to the rally point. Rally point location is code 1-8-1-1. Kažkokį kodą sako, čia tipo koordinatė žemėlapį. Area 1-8-5. Only by standing together. Čia toli ar netoli, sakyk? The Yamantau Mountain. Ant kalno. Bet tipo kokia bazė bus? This is our goal. So, is this what you had in mind? Yes. This is it. The Ark project is a whole city underground. Enormous stores, machines, the best experts. It is the commander general's HQ. Su pardatovėm, su viešbučiais. They have already started the restoration work. We will tell them that Moscow is alive. It wasn't all for nothing. Everything will change, everything. Na, ten mes kažką rasim. A new life is starting for all the survivors of the world. Tai ko mes laukiam tada, kuriam ir važiuojam? Užtenka čia plėtkint. So I think the moment calls for
Bring it out, Demir! Bring what out, Colonel? Sir? The thing that's been sloshing about in your canteen. You think I'm deaf or what? That. No, trauk savo naminę. My ears were deceiving me. Gersim dabar. It's not a short trip to the Urals. So we should make ourselves comfortable. O, ir man impylė savo kisėliau su laipsniais. Let's name this bucket of bolts at the very least, eh? It's about time. Let's go around and be done with it. Nah, go to hell. Even better. O, visi kokie dabar laimingi, brema. Man atrodo, taip lengvai nebus. Dar ilgas kelias laukia, tai nesidžiaukit, žinokit. You know what? That's better. Not bad. I like it. Ah, beautiful name. Sounds okay, but a cruiser of what? Yeah, I'll tell you later. Looks like it's decided. Na? Let's trip to Aurora! Į Aurorą keliaujam, o taip, man primena Subnautiką kažkada. Nu va, stiprus kisėlis buvo. Alright, we had a round, that should be enough. Jermak, full steam ahead! Nu, kur čia tos kalnos? Ir kur mes esam dabar? That's some distance. I wonder how long it will take. Tai pala, mes dabar nukeliavom 108 km parašytą. Ei, tu kaip toli iki to kalno. Nu, dabar mes ten esam. Ir mums dar reikia keliaut... Kur čia? Aš paspaudžiu ant žemėlapio ir dengo viskas. After all those years in the underground, the air of the surface seemed incredibly fresh, intoxicating. But that was not what had caused the crew's euphoria. Our journey finally got a definite purpose provided by the transmission from the government bunker and the Urals. For 20 years, we thought that neither the government nor military high command had survived. Turns out they're still around. Where were they while we were eating each other alive in the metro? We'll have a lot of questions for them once we reach Yamantown, if we reach it. Kariavo, the ruins of our country are under enemy control, according to Miller, and we'll have to fight through to our goal. A small team against the occupation armies? What are the chances that we'll succeed? That we'll get some answers? Nu, nežinau kas bus, bet jei kažkas bus, turbūt sužinosim kitam epizode, nes turbūt čia ir paliksim. Lepom į traukinį, turim traukinį ir dabar keliausim kažkur į priekį, žodžiu, daug kilometrų, galvau, čia matau, man atrodo, 700-760 kilometrus, ar mes jau tik nukeliavom, ar čia mes keliausim. Žodžiu, mums tolimas kelnes į kalnus, kur yra ARK projektas, kažkoks požeminis miestas, kurį stato, bet nežinau, ar ten dar kažkokie okupantai bus, ar mums dar turbūt reikės šaudytis dar su visokiais bombasai, bumbūnais. Tai žodžiu, va tiek va šitam epizode, ačiū, kad žiūrėjot. Ir jo, jei patiko šitie epizodai, nepamirškit laiko paspaust, nepamirškit prenumeruot kanalo, jei norit nepraleist naujausių video. Ir visai nieko šitas žaidimas, man visai patinka. Dabar Volga misiją po to tęsim. Tai va, iki kito epizodo, see ya, čiu.